Prienai – miestelis Kauno apskrityje, kuriame gyvena vos per 8 tūkstančius gyventojų ir daugelio jų širdys plaka kartu su sava krepšinio komanda. Prienų krepšinio sinonimu jau seniai tapo treneris Virginijus Šeškus. Šiandien jis – mūsų gidas. Mes už Vytautą! Sveiki atvykę į Prienus. Važiuojam pasivažinėti. Esame Prienuose. Mano gimtajame mieste, kur aš, kaip sakant, gimiau ir užaugau ir visą, galima sakyti, didžiąją gyvenimo dalį praleidau. Tai miestas, kurį aš be galo tikrai myliu. Čia praleisdavom ilgą laiką, kokie 5 valandas aikštelėje, kol tėvai nevydavo namo. Žaisdavom krepšinėje iš atsispaudimų visokio, iš ratukų bėgiojimo. Būdavo ir muštynių visko, yra ką prisiminti. 14 metų atsimenu su lauko teniso kamuoliuku dar teko įdėti šitą kašę. Hop! Oi, ne tie metai, ne tie. Jau ne pirmą sezoną Prienai krepšinio klubu dalinasi su šalia esančiu Birštonu. Abu miestus jungia tiltas, Virginijui Šeškui pažįstamas nuo vaikystės. Nemunas. Garsusis mūsų tiltas, kuris jungia Prienus su Birštonu. Kitoje pusėje buvo tais laikais pležas, kur tikrai neblogas, visi rinkdavosi. O mes čia va ir netoli kokie, gal 100 metrų nuo namų ateidavom ir pažuvauti, semeškės pagliaudyti. Na taip pat jaunystė tokia ir vaikystė praėjo čia. Kirsim sieną. Ir važiuojam į Birštoną įkvėpti gaivaus oro. Dabar Virginijus mūsų kūrybinė grupė pakvietė aplankyti Birštono Royal Spa Residence viešbutį. Jame Vytauto komandos nariai ne tik gyvena ir leidžia laisvalaikį, bet ir atgauna jėgas atpalaiduojančio masažo dėka. Labadiena, labadiena. Labas, esame Royal Spa. Vieta, kur mūsų žaidėjai gyvena, atsipalaiduoja. O tai yra šios įstaigos direktorius Rimantas, kuris mums tai teikia. Treneri, bet šiandien kviečiam atsipalaiduoti ne žaidėjus, bet jūs. Labą dieną. Labą dieną, treneriu. Eikite, prašau, su manimi. Na. Aksesuarai, kur čia persirengti? Skiltelis, raktelis ir dabar tiesiai įkėjai. Ačiū. Na, palidėjau. Prašau, žiūrėkite. Ačiū. Nėra čia nešalta. Geras jausmas, geras. Žmonos reikės paprašyti dažniau, kad padarytų. Visumoje tai labai nesu toks mylėtojas masažų, bet tikrai faina. O taip ir vargsta mes. Sąlygos, matot, tikrai žaidėjami yra sudarytos, geros ir gali. Ačiū. Gero likusio poilsio. Ačiū. Ir matot, ir tie lieka tik tai žaisti. Viskas yra vietoj, baseinas, masažai, valgis, reiškia, viskas viename. Ir tai dar ne visi malonumai, kuriais naudojasi mūsų komandų žaidėjai. Dabar mes vyksime į Vytauto Mineral Spa. O ir atvykom. Einam pasižvalgyti po Vytautas Mineral Spa. Birštone įsikūręs Vytautas Mineral Spa kompleksas dar viena puiki vieta atsipalaiduoti krepšininkams ir treneriams. Restoranas, poilsio zonos, 5 pirtys, 3 baseinai – tokiais malonumais, kada panorėja gyveno komandos nariai. Po sunkios treniruotės ir sunkios dienos labai svarbu atsigaivinti gerų vandenį. Nu va, tokie mūsų Prienai ir Birštonas. Gana tų malonumų reikia grįžti prie darbų. Facebook'e prižiūriu žaidėjus. O kai nieko nevyksta, paprasčiausiai įsijungiu LKL profilį.